Vaikų kosulys yra vienas iš simptomų, dėl kurių dažniausiai tėvai kreipiasi į gydytoją. Pasak vaikų ligų gydytojos Indrės Plekštaitytės Butienės, kosulys tai yra natūralus mūsų organizmo refleksas, kuomet iš kvėpavimo takų pasišalina svetimkūniai. Kosulio priežasčių yra daug, todėl svarbu atkreipti dėmesį ir į tai, kaip jaučiasi pats vaikas. Mano būna patarimas, kad geriau palaukti, jeigu kosulys itin nevargina, net turim tokį terminą, palaukim, kol liga parodys savo veidą. Nors kaip dažniausiai 80-90% tas kosulys praeina savaime ir jokios ligos nebūna. Vėlgi, ką mes vertinsim rimtą ligą. Jeigu vaikas šiek tiek pasloguoja, šiek tiek pakosė, tai nebus rimta liga ir tikrai nereikia be galo daug preparatų duoti. Mano nuomonė, mes tėvai duodam be galo daug įvairių preparatų vien dėl to, kad norim paspartinti laiką. Laiko atsukti į priekį neįmanoma, pagreitinti neįmanoma. Ir jeigu vaikas susirgo, jis sirgs. Taip kad visada aš siūlau nepanikuoti ir prisiminti taisyklę, kad jeigu vaikas blogai jausis, jis paprašys pagalbos. Jeigu vaikas savo žaidžia, žiūri knygutes varto, skaito ir šiek tiek pakosėja, na, jam netrukdo kosulys. Tai kodėl tėvam turi trukdyti? O baimė, kad nusileis žemyn arba komplikuosis, iš tiesų dažniausiai būna nepagrįsta, nes tik tai apie 1% iš visų kosinčių ir sergančių vaikų komplikuojasi į sunkesnės ligas. Jei kosulys nesikeičia teigiamą linkmę, svarbu atkreipti dėmesį, kaip vaikas kosėja. Reikėtų vertinti, kaip dažnai kosulys vargina, ar kosulys yra priepuolinis. Jeigu vaikas kosėja iki vėmimo, ne, jeigu vaiką tikrai vargina, jeigu jis pradeda skūstis, kad jau pilvas skauda, be abejo reikia kreiptis pas gydytoją. Jeigu atsiranda dusulys, jeigu kosulys kitoks negu visada, nes tikrai tėvai, kurie pakankamai pažįsta savo vaiką, kreipiasi pas gydytoją tada, kada sako, kad vaikas kosėja kitaip negu visada. Negu visada, sergant peršalimo ligų. Be abejo, reikėtų atkreipti dėmesį, jeigu kosulys užtruko ilgiau negu, tarkim, porą savaičių, bet jis nerimsta, o tik sunkėja. Jeigu vaikas atkosti labai daug, na, pūlingų skreplių. Jeigu vaiko savijauta kosint ir būnant yra bloga. Be abejo, jeigu yra karšiavimas, vėlgi reikia pasitikrinti, padaryti kraujo tyrimus, kreiptis pas daktarą. Tai vien izoliuotas kosulys, tai sakyčiau, tada, kada jis ryškėja, kai ryškėja dusulys, tada jau reikia pas daktarą. Kai vaikas kosėja sausai, sausas kosulys, tėvai iš kažkur yra toksai, na, mitas, kad tas kosulys turi patapti drėgnu ir duodami medikamentai, kad sudrėkinti kosulį. Tokiu atveju aš duodu pavyzdį, kad jeigu yra patinimas kvėpavimo takuose, kosulį skystinantis, atsikosėjimą lengvinantis preparatai patinimo nesumažins. Be abejo, vaikas bandys pašalins patinimą, kaip ir mes bandom nukasti spogą ant liežuvio. Bet duoti vaistus dėl to, kad užmaskuoti patinimą, nevalia. Ir dar kita klaida, tai yra vaikas iki 4 metų praktiškai nemoka tinkamai kosėti, kadangi jo raumenynas nėra stiprus, pilvo preso raumenys nėra stiprus. Ir tikėtis, kad kosulį skatinantys vaistai sustiprins raumenys ir vaikas tinkamai atsikosės, tikrai nevalia ir netinkama. Ir todėl, jeigu duodam kosulį skatinančius arba sekretą skystinančius medikamentus, tėvai turi užtikrinti, kad vaikas kosėtų. O tai yra jau kineziterapija. Yra labai daug kvepavimo mankštų, kurios kartu derinant su vibraciniu masažu padeda daug greičiau pasveikti. Ką mes galim padaryti, kai vaikas serga virusinė infekcija, tik pasistengti palengvinti jam simptomus, kad nebūtų sunku. Pirmosios 2 naktys paprastai būna tėvam be miego, nes vaikas kosėja. Sausai kosėja ir varginančiai kosėja. Viena iš klaidų, ką tėvai daro, tai nepažadina vaiko. Vaikas savo miega ir kosėja, tėvai visą naktį nemiega ir pykstant vaiko. Ir vaikas atsikelia ryte išsimiegojęs, savo puola žaisti, o tėvai pikti, neišsimiegoja, bambantis, kodėl vaikas serga. Iš tiesų geriausia, kol nepradėjo labai intensyviai vaikas kosėti, jį pažadinti ir nuraminti kosulį. Tai yra duoti atsigerti, galų gale painhaliuoti su paprastu vandeniu, galų gale pasivaikščioti po kambarį, kad vaikas išsikosėtų ir nuramintų savo kosulį. Kokius vaistus duoti? Ar duosim labai daug medikamentų, ar duosim minimaliai, efektas, manau, bus
tas pats, na, galbūt su medikamentais labiau užtęsim kosulį. Deja, tėvai supanikuoja maždaug jau po 3 parų kosulio ir pradeda reikalauti daktaro antibiotikų arba gydytojas, na, dabar vadinama indikacija skirimui dėl viso pikto, ko mes tikrai nepritariam, skiriami antibiotikai. Be abejo, jeigu vaiko būklė jau gerėjanti, nes teoriškai jau turi gerėti, kai vaikas pradeda gerti neva tikslingai antibiotikus, po 2 dienų vaiko būklė pagerėja. Bet iš tiesų net ir negerant antibiotikų būklė pagerėtų. Ir beprasmiškai gerdami antibiotikus puikiai žinom, kad daugėja tiem antibiotikam atsparių mikroorganizmų, bet ir vaiko imuninė sistema susipainioja. Nes jeigu mes naikinam bakterijas esančias organizme, kurios yra mūsų apsauga, imuninė sistema lieka be apsaugos. Ir antibiotikai padaro kaip ir meškos paslaugą. Su augaliniais preparatais mes tiek žalos nepadarysim kaip su sintetiniais cheminiais preparatais, bet nereikėtų gydyti sunkių lygų su augaliniais preparatais. Jeigu mes galim laukti, jeigu tėvai nepanikuoja, taip, galim pasiekti tą patį efektą su augaliniais, tik reikės ilgesnio laiko. O šiais laikais tėvai sako, duokit tabletę, kad rytoj vaikas būtų sveikas, nes mum gimtadienis. Taip kad saugaliniais preparatais nelabai spėsim išgydyti. Homeopatija, na, kadangi klinikinių tyrimų tiek daug neatlikta, negaliu tvirtai akcentuoti, kad taip jinai padeda. Bet dėmesys homeopatų pacientui, ko klasikiniai medicinoje trūksta, dėmesys gydymui, kontaktas, laimi. Augalinis sirupas, kurio sudėtyje yra gebenių lapai, gali padėti sergant peršalimo ligomis, kurios paveikia kvėpavimo takus. Mes nemažai žinome apie čiobrelius, avietes, liepžiečius, bet norėdami veiksmingiau gydyti kosulį, būtinai turime artimiau susipažinti su gebenė. Senovės žolininkai gebenės vartojo daugelio lygų gydyti bronchitui, kokliušui, artritui, reumatui, dizenterijai. Šiandien gebenių lapai dažna sirupų nuo kosulio sudedamoji dalis. Žaliose lapuose yra iki 8% veikliųjų medžiagų saponinų, kurie mažina bronchų spazmus ir skystina gleives. Kita veiklioji šio augalo medžiaga yra alkaloidas, emetinas, kuris dirgina kosulio centrą, todėl gerina atsikosėjimą. Tik kas antras žmogus, kai jį ima kamuoti kosulys, konsultuojasi su šeimos gydytoju. Kiti yra linkę vartoti tuos pačius vaistus, kuriuos gydytojas kažkada buvo išrašęs. Dalis žmonių nesikonsultuoja nei su gydytojais, nei su vaistininkais, o vaistus renkasi savo nuožiūrą. Kuo ilgiau kosuliui leidžiama vystytis, tuo sunkiau vėliau jo atsikratyti. Jeigu ūminis kosulys nėra gydomas, jis gali tapti lėtiniu. Tuomet gali kilti komplikacijų, o gydymas užtrukti. Kai vaikas kosėja, padėti gali ne tik vaistai ir augaliniai preparatai, bet ir nuo senų laikų naudojamas metodas vibracinis masažas. Ir vibracinio masažo metu mes stengiamės atpalaiduoti būtent tuos įtemptus raumenis ir sukeldami tam tikrą vibraciją rankomis bei prašydami paciento skleisti tam tikrus garsus kaip balises, būtent tuo momentu masažo. Tada tiesiog nuo visų kvėpavimo takų atšoksta susikaupęs sekretas ir jis lengviau pasišalina. Į Hedelix sirupo sudėti įeina gebenių lapų tirštasis ekstraktas. Hedelix yra augalinis sirupas nuo kosulio, vartojamas sergant peršalimo ligomis, kurios paveikia kvėpavimo takus. Hedelix lengvina atsikosimą, sergant peršalimo ligomis arba lėtiniu bronchitu. Jeigu simptomai nepraeina esant dusuliui, karščiavimui, taip pat atkostint pulingų ar kraujingų skreplių, nedelsint reikia pasitarti su gydytoju. Rekomenduojama dozė yra suaugusiems ir vyresniems negu 10 metų vaikams, 5 ml sirupo, tai yra vienas matavimo šaukštas, 3 kartus paroje. Vaikams nuo 4 iki 10 metų, 5,5 ml sirupo, 1,5 matavimo šaukšto, 4 kartus per parą. Vaikams nuo 1 iki 4 metų amžiaus, 2,5 ml sirupo, 3 kartus per parą. Vaikams iki metų, 2,5 ml sirupo,
vieną kartą per parą. Sirupo neskieskite, bet užgerkite didelių kiekių skysčių. Hedeliks negalima vartoti ilgiau kaip keletą parų, nebent taip patarė gydytojas. Jeigu per 5 dienas jūsų savijauta nepagerėjo arba net pablogėjo, kreipkitės į gydytoją. Visada vartokite šį vaistą tiksliai, kaip aprašyta informacinėme lapelyje arba kaip nurodė gydytojas bei vaistininkas. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai.